Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Dėkojame Dieve, kad galime ateiti pas Tave, mąstyti apie Tave, šauktis Tavęs į savo gyvenime, prašyti pagalbos, nepaisant mūsų nuodėmingumo, nepaisant to, kad esame labai toli dažnai nuo Tavęs. Atsiprašome, kad ateinam ir meldžiamės, kai vien tik kažko reikia, kad neieškom Tavęs savo gyvenime, neieškome tikrosios laimės. Tu esi šviesa ir tiesa mūsų gyvenime. Prašome, apšviesk mus, apšviesk savo buvimu, apšviesk savo meilę, kad mes pamirštume, kad Tu gali mus teisti ir pasmerkti, atmesti dėl mūsų klaidų, dėl mūsų nuodėmių. Dėkojame Dieve už Tavo gailestingumą, už Tavo atleidimą. Išmokyk ir mus taip atleisti, kaip Tu mums atleidi. Norime tapti vis panašesni į Tave. Tu esi tobulas ir šventas, nesmerkiantis. Išmokyk ir mus būti tokiais. Išmokyk mus būti Tavo rankomis, Tavo kojomis. Prašom, išmokyk mus būti gailestingais, suprasti, kodėl taip reikia, patirti Tavo gerumą, skelbti apie Tavo gerumą, jį rodyti kitiems žmonėms. Norime būti Tavo gerosios naujienos skelbėjai. Mums yra labai daug patikėta ir dėkojame Dieve už Tavo pasitikėjimą mumis. Nepaisant mūsų silpnumo, Tu mums labai daug duodi. Dėkojame už šią dieną, už kiekvieną malonę, kuri buvo mums suteikta, už Tavo palaiminimą, už laisvę, už viską, ką mums duodi. Dėkojame už sveikatą, prašome ištvermės tiems, kurie jos neturi, kurie kenčia dėl sveikatos stokos, nesupratimo, teisingumo. Prašome išbūti tikėjime, prašome malonės, kad būtume Tau ištikimi, būtume Tavo mokiniai, kurie skelbia Tavo gerumą. Dėkojame už Tavo pavyzdį mums paliktą, dėkojame už Evangelijas, už Tavo žodį, kurį galime skaityti, kuriuo galime prisipildyti. Dieve, prašome palaimos artėjančiom dienom, visam savo gyvenimui, reikalingų mums malonių, kad išmoktume vykdyti Tavo valią, kad išmoktume viską priimti, ką Tu mums duodi, kad išmoktume atpažinti, kas ateina iš Tavęs ir nepasiduotume pagundai, kai yra mums pakišama tai, kas yra mums nenaudinga, tai, kas mums netarnauja.
Prašome tos įžvalgos, atpažinimo dvasios, kad mokėtume atskirti gėrį nuo blogio. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen.